Vieną kartą gyveno sena mama kiaulė, kuri turėjo 3 mažylius paršelius. Tačiau ši šeima neturėjo pakankamai maisto atsargų. Kai paršeliai paaugo, mama juos išleido į platų pasaulį ieškoti savo svajonių ir kurti likimą. Pirmasis paršelis buvo labai tingus. Ach, dabar tikrai nereikia stengtis namą pastatyti iš plytų. Aš verčiau atliksiu darbą greičiau ir galėsiu visą likusią dieną ilsėtis. Paršelis visiškai nenorėjo dirbti, todėl jis pasistatė savo namą iš šiaudų. Antrasis paršiukas pasistengė šiek tiek stipriau, tačiau jis irgi buvo tingus. Ach, dabar tikrai nereikia stengtis namą statyti iš plytų. Medinės lentos yra stipresnės už šiaudus, tad manau, jos puikiai tiks mano namo statyboms. Nesvarbu, dabar esu labai pavargęs. Verčiau padarysiu mažiau ir greičiau ir visą likusią dienos dalį praleisiu ramiai besiilsint. Taigi paršiukas pasistatė namą iš medinių lentų. Baigė greitus darbus, paršeliai šoko visą dieną. Trečiasis paršelis sunkiai dirbo ilgą dieną ir pastatė savo namą iš plytų. Tai buvo tvirtas namas, kuriame paršelis įrengė židinį ir kaminą. Namas atrodė, jog gali atlaikyti net ir stipriausią vėtrą. Kita diena pilkas vilkas ėjo gatvele, kurioje gyveno visi 3 maži paršiukai. Pamatęs pirmąjį namelį iš šiaudų ir užuodęs jo gyventojo, vilkas džiaugsmingai sušuko: paršelis! Šis mažas padarėlis taps puikiu maistu mano išalkusiam skrandžiui. Taigi jis pastukseno į duris ir prašneko: mažasis paršiuk, įleisk mane į namus. Ne, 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 jokių būdų tavęs neįsileisiu, eik šalin. Vilkas labai supyko ir pro sukastus dantis išrėžė: ak šitaip, manęs neįsileisi, tada aš imsiu ir nupūsiu tavo namelį. Taigi vilkas įkvėpė daug oro ir pūtė, pūtė ir nupūtė pirmojo paršelio namelį. Vilkas pražiojo nasrus taip plačiai, kaip tik galėjo, ir jau ruošėsi praryti namelio gyventoją, tačiau paršelis sugebėjo pasprukti. Išsigandęs jis bėgo pas savo brolį, kuris gyvena medinėme namelyje. Nusiminęs ir šiek tiek supykęs vilkas tęsė savo kelionę. Priėjęs medinį namelį, vilkas užuodė 2 paršelius. Seilės pradėjo varvėti dar stipriau, kai tik pagalvodavo apie didelius ir sočius pietus. Taigi, jis pastukseno į duris ir prašneko: mažasis paršiuk, įleisk mane į namus. Ne, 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 jokių būdų tavęs neįsileisim. Eik šalin! Vilkas labai supyko ir pro sukastus dantis išrėžė: ak šitaip, manęs neįsileisit, tada aš imsiu ir nupūsiu jūsų namelį. Vilkas įkvėpė daug oro, pūtė vieną kartą, pūtė antrą kartą ir nupūtė paršelio namelį. 2 maži paršeliai liko stovėti prieš pražiotus vilko nasrus. Vilkas stengėsi apžioti abu paršelius vienu metu, bet kadangi jis buvo labai gopšus, savo nasrais pagavo tik orą. 2 paršeliai spruko nuo vilko kaip tik įmanoma greičiau, taip stipriai bėgo, kaip tik leido jų kanopos. Vilkas bandė vytis paršiukus palei visą gatvelę ir beveik buvo juos pagavęs, tačiau paršeliai įbėgo į namelį pastatytą iš tvirtų plytų. Visi 3 paršeliai susigrūdė 3-ojo paršelio namuose, drebėjo iš baimės girdėdami šnopuojant vilko lauke. Kadangi vilkas buvo visą dieną nevalgęs, jos skrandis pradėjo urgsti iš šalkio. Dabar, kai vilkas galėjo užuosti 3 paršelius, jis džiugavo, kad galės iškelti savo puotą iš 3 paršelių, kurie yra vos tik už šios plytinės sienos. Taigi jis pastukseno į duris ir prašneko: mažieji paršeliai, įleiskit mane į namus. Ne, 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 jokių būdų tavęs neįsileisim, eik šalin. Vilkas labai supyko ir pro sukastus dantis išrėžė: ak šitaip, jei manęs neįsileisit, tada aš imsiu ir nupūsiu šį namelį. Vilkas įkvėpė daug oro ir pradėjo pūsti. Pūtė iš visų jėgų, kurias tik turėjo. Pradėjo pūsti iš įvairių pusių. Iš dešinės, pūtė iš kairės,
pūtė iš viršaus ir apačios, tačiau jam niekaip nepavyko nupūsti šio namelio. Galų gale, kai vilkas liko visai be oro ir sunkiai kvėpavo, aš tiesiog nebeturiu jėgų nupūsti šio namelio. Daugiau nebegaliu tiek pūsti. Reikia kažką sugalvoti. Kai vilkas suvokė, jog kad ir kaip stipriai pūs, niekaip neišeis nupūsti šio tvirto namelio. Jis tapo išties labai piktas. Jis sušuko. Aš įlipsiu pas jūs per kaminą ir suvalgysiu jūs visus namelio viduje. Kai tik paršeliai išgirdo apie vilko ketinimus, jie iš karto užvirė puodą pilną vandens savo židinyje ir užkūrė stipriai liepsnojančią ugnį. Kai tik vilkas nusileido kaminų, paršeliai atvėrė dangtį ir vilkas įkrito tiesiai į verdantį vandenį, o paršeliai uždarė dangtį. Taip ir baigėsi visos paršelių baimės ir jie gyveno visi kartu dar ilgai.